Dabar šie 911 GT3, 2003 metų gamybos, 390 arklio galių, jeigu tai aišku, kam nors įdomu, 390 momentas, maksimalus greitis 271 km per valandą. Manau, kad šitoj trasoje turbūt tokio greičio nepasieksim, bet apie 247 km mūsų manimų turėtų būti tiesiosios gale. Automobilis yra iš tikrųjų labai greitas, reikalauja labai atsakingo, iš tikrųjų, atsinešimo, švelnumo. Nu, iš tikrųjų, stengsimės, žinoma, laimėti lenktynės, jeigu kas nors nebus už mus greitesnis ir patikimesnis. Nors tikiuosi, kad taip nebus. Nugalėtoja Porsche komanda. Sakykite, kaip jaučiasi nugalėtojas, ką jis jaučia? Kaip ir bet koks nugalėtojas, laimą jaučia, laimingas, džiaugiasi, viskas gerai. Buvo sunkios lenktynės. Sveikiname jūs. O sakykite, koks jūsų buvo didžiausias greitis tiesiojoje? Sunku pasakyti, mes kaip ir rekordų nesiekėm, bet apie gal 225-230, kaip koksai? Klausykite, visai pamiršau, laikau rankoje, taigi šampanas nugalėtojai. Ir dar norėjau jūsų paklausyti, ar tas lietus siaubingas, ar jums sumaišė, ar jums pamaišė? Ups! Mes laimėjom, matomai nepamaišėm. Šaunu, sveikiname jūs. Pernai įveikė. Štai, nugalėtojų šampanas Vytautas Venskūnas, kuriam šiandien tikrai buvo karšta, gauna šampano dušą.